Aš tai maždaug atrodau galvodamas, apie ką šiandien vloginti. Bet pamačiau, kad turiu vieną lapelį pasirašęs. Tai galvo, daug aš čia klausinėjau apie biudžetą ir panašiai, kiek gali čilė kainuoti. Aš jums tuoj pasakysiu, kiek čilė gali kainuoti. Čia kol kas viskas grubiai ir suapvalinta. Biletai 1000 eurų, transportas, čia įskaitant nuomą ir kurą 3000 eurų, beje, čia nais viskas 3 mėnesių. Maistas 900 eurų, nu grubiai. Draudimas 500 eurų, grubiai pasiskaičiavau, nes turiu imti padidintos rizikos draudimą, kuris, nu, just in case dengtų tas situacijas, nes pavojingas situacijas, nes aš kopsiu į kalnus, kopsiu į ugnikalnius ir nuo 6 km ar 5 km altitudės, jeigu tu kopi aukštesnius kalnus, tu automatiškai patenki į padidintos rizikos grupę. Tai tas išbrangina, pliušinas yra į tą draudimą įtrauktas ir draudimas nuo skrydžio atšaukimo situacijų, tai šitas dabar ypač aktualu per koroną. Ir tai yra įtrauktas papildomas draudimas mano bagažo. Todėl draudimas ir kainuoja 3 mėnesiams 500 eurų, grubiai. Būstas 500 eurų, čia vienas kitas kambariukas per tuos 3 mėnesius Airbnb. Jo, nes jeigu taip sakykime, po vieną kartą, po du kartus į savaitę išsinamuosiu kokį kambariuką, tai panaši suma ir turėtų gautis. Gidai. Yra 3 ugnikalniai, kur kaip ir reikėtų gidų, bet nežinau, galima ir neimti jų, galima ir imti. Tai ten jau aukštesni ugnikalniai, 5, 6, 7 beveik kilometrai. Tai pasirašiau 2000 eurų, nes labai vairiai visi ima. Tas jau aukščiausia ugnikalnė yra nuo 700, yra 2000, yra 3000, vieni tą ugnikalnį vienai kopti. Paskui kiti du, tokie mažesni, tai ten grubiai gidas 2, 3, 500 eurų. Todėl grubiai pasirašiau gidai 2000 eurų. Nenumatytom išlaidom skiriu 700 eurų. Ir lankytinos vietos, taip pat keltai, jeigu plauksiu prie ledynų ir panašiai, muziejai, regioniniai parkai ir panašiai, 500 eurų. Nes gali keltai kainuoti nemažai, kad aplankyti. Ir tai gaunasi, jei neklystu, 9100 eurų. Todėl dabar darausi savo socialinių tinklų analizę, kad ką turėčiau pateikti būsimiems rėmėjams, kodėl jie norėtų prisidėti ir panašiai. YouTube'o skaičiai turbūt patys gražiausi. Per 2019 metus, kai aš keliavau per Skandinaviją, mano kanalas surinko per visus metus 1 600 000 peržiūrų, o 20 metai 13 200 000. Nu tai žodžiu, kur 1,5 milijono realiai, kur 13 milijonų. Tai sakau, 20 metai man buvo visai neblogi. Auditorijos amžius, lytis, pasiskirstimas, parodymai, kiek per mėnesį ateina pas mane skirtingų žmonių į kanalą, peržiūros mėnesinės, nu, bendra informacija, kuri, manau, visiems aktuali ir labai paprastai suprantama. O, prisnigo. Taip, tai nėra maži pinigai tikrai, bet iš kitos pusės, kiekvien 3 mėnesius važinėti su transportu, kopti ugnikalnius, ragauti vietinį maistą, lankytinas vietas ir panašiai, ir taip pažinti kiekvieną dieną 3 mėnesius Čilę, Pietų Ameriką, ir tai išleisti 9000 eurų į mėnesį po 3000, irgi neatrodo kaip labai labai blogas dealas, manau visai tai yra adekvatu. Žinoma, jeigu tai kalbėtume prieš kokius metus ar 2 metus apie tokią kelionę, jau turbūt nelabai realu man būtų apskritai svajot apie tokią kelionę. Bet taip, svajonės reikalauja ne tik didelio išbandymo, fizinio, psichologinio, pasiruošimo, kantrybės
ištvermės, bet taip pat ir nemažai finansų. Todėl tiek daug žmonių ir paleidžia savo svajonės vėjais, nes tiesiog jos visakame sudėtingai įgyvendinti. Bet aš pasiruošęs įgyvendinti savo svajonės. Iš kitos pusės, kiek aš jau bendradarbiauju, jau nepilnai 2 metai su remėjais, kažkaip visiems tiko mano veikla, taip kaip aš juos reklamuoju, neutraliai parodinamas ir jiems tinka ir mano veikla, tai ką aš darau, kaip aš tą darau. Ir na, 20 metai patys matot, 13 milijonų peržiūrų YouTube'e, nu, man asmeniškai tai yra čia kažkas nurauta, kažkas kosminio ir adekvačiai galiu čilėje iš savęs spausti dar daugiau, eiti link maksimumo. Ir tuo pačiu jau šitie skaičiai patys šneka už mane. Kaip sakoma, man jau net nebereikia šnekėti. Darbai kalba apie patį tave. Tai manau, tie skaičiai ir yra atlikti mano darbai. Aišku, jūsų dėka, kad jums įdomu, ką aš veikiu. Tai taip pat ir dėkui jūsų ir mano patreonams, kurie prisideda prie manęs ir va būtent prie tokių projektų. Žinoma, galėčiau eiti vabank, ta prasme, aš turiu truputį santaupų, taip pat aš kaupiu ir pinigus tuos iš Patreono, kiek esu susirinkęs iš jūsų, tai didelis ačiū. Aš galėčiau eiti vabank ir tiesiog skristi į Čilę su savo santaupomis ir tada jau keliauti iš to, kiek sugebėčiau sugeneruoti lėšų iš YouTube'o, iš jūsų, nu, iš visko. Bet tai yra, nu, didelė rizika. Tai nėra Europa, kur, va, draugas gali sėsti mašiną ir per porą parų privažiuoti prie manęs. Čia yra Pietų Amerika, tai nesinori basom nuvažiuoti ir norisi kaip tik tokiai kelioniai pasiruošti, atsižvelgti visus faktorius ir pasiruošti kiek tik įmanoma labiau. Nors ateityje, manau, tikrai bus gal viena kita kelionė, kur tiesiog vabank išvažiuosiu ir kaip gausis, taip gausis, bet su Čilė nenoriu aš labai rizikuoti. Vis tiek kelionė 3 mėnesiai, nei labai ilgai, nei labai trumpai. Toksai viduriukas. Bet labai daug nežinomųjų, tai geriau stengtis man tą biudžetą iki kelionės susirinkti. Bet tikrai nežinau, kaip seksis. Tikiuosi, pasiseks. Karočia. Ot. Influencerio gyvenimas. Ėjau pasimti siuntinio, o telefono tai nepasiemiau. O telefone tai kodas. Atsidaryti dėžutę. Karočia. Einu vėl iki namų. Karočia, palikau telefoną. Kodą. Namuose. Prie savo jau buvo atėjęs. Nu ką čia gavau? O. Ok. Čia turėtų būti ausinės ir pelytės padelis. O, kokia egzotika. Ir montavimui ausinės. Jau laikas pakeisti mano kilimėlį, kurį naudoju nuo 6 klasės, kai man buvo koks 13-12 metų. Tai va, šitą kilimėlį naudoju 13 metų. Čia net jisai išsilydęs. Daug kur neskeipo, Strongholdo, Gatavaisyčio, Deliukso, Staroliuko nuotykiai, žodžiu, PUBG, CS 16, žodžiu, daug ant jo atžaista. Ir ant jo padarytas mano diplomas. Reikės paskui šitą nuvalyti, čia įsilydė. Nu va. Tai va, tiek žinių, kas liečia Čilės biudžetą. Na, jeigu keliaučiu kokiu dviračiu, kaip standartiškai, tai manau, kokius gerus 3000 eurų būtų galima numinusuot nuo tos sumos, nes man nereikėtų nuomotis automobilio ir aš sutaupyčiau ant būsto, nereikėtų būsto. Na tai jo, kokie 3, gal 3,5 tūkstančio eurų pigiau būtų. Bet manau, vis tiek ta kelionė irgi gautųsi nepigiai, kokie
6000 eurų su dviračiu pravažiuoti Čilę. Aišku, visą laiką atsiranda tų pavydžių komentatorių, kurie sako, rašo, tai jeigu ir aš gaučiu tiek pinigų, tai ir aš keliaučiau. Bet tai tada reikia paklausti savęs, už ką tau įmonė turėtų sumokėti tokią pinigų sumą. Ir tada, manau, labai aiškiai suvokiam realybę, nes, nu, aš tai jau žinau, ką galiu pasiūlyti, nes, pavyzdžiui, nuo birželio 22 iki spalio 26 aš surinkau 8 milijonus peržiūrų ir tai yra mano Dunojaus kelionė. Tai, nu, aš manau, tai yra adekvatūs skaičiai ir tie pinigai, kuriuos net negaliu sakyti gaunu iš įmonių, tai yra atlygis. Atlygis už bendradarbiavimą, atlygis už mano reklamą. Aš tą reklamą atidirbu. Atidirbu tai, kad mane pastebi daug auditorijos ir kažkuris procentas iš tos auditorijos kažką iš tos įmonės nusiperka arba pasinaudoja tos įmonės paslaugomis. Tai čia gaunasi paprastas eilinis bendradarbiavimas. Aš keliauju, reklamuoju, o įmoniai patogu pas mane reklamuotis. Aš toks kaip gaunusi, esu skelbimo lenta. Na ir kaip turbūt daugelį, nežinau, kitų keliautojų, kitokių veiklų, ta pati televizija, kas televizijoje vyksta, taip pat ir keliauja Radzevičius su Starkumi. Jie taip pat siūlo savo paslaugas, jie gal turi kažkokį daugiau bonusų, nes juos rodo LRT, plati auditorija, daug matomumo, jie pas juos įkainiai kiti, bet principas tas pats. Taip kad tie visi pikti komentarai pavyduoliški labai greit sunaikinami, nes taip, ta prasme, mes visi turime telefoną, visi galima paspausti štai va šį record mygtuką ir pradėti kurti savo turinį. Visi mes turime iš dalies tas pačias galimybes, tas pačias sąlygas, tik priklauso, kiek mes tai norime, kiek mes tai to norime daryti. Aš tai noriu daryti full 100%, tai manau tiek, kiek įdedu darbo, įdėlio, savo laiko, pastangų, savo užsidėgimo, adekvačiai gaunu atlygį tai, kad aš galiu leistis į tokias keliones. Vienas mažesnės, kitos didesnės, bet sąlyginai aš galiu leistis į keliones. Ir tai man didžiausias yra apdovanojimas, kad aš tą galiu gyvenime daryti. Taip kad ačiū jums už mano darbų įvertinimą. O dabar aš todėl ir sėdžiu dieną iš dienos prie kompiuterio, darau visokias analizės, bendrauju su visais. Nelabai neturiu laiko išeiti lauką, tai va vakar spėjom pasikept zefyrų, bet dabar visas mano fokusas ir darbas yra prie kompiuterio, dar plus karantinas, taip kad man labai šiuo atžvilgiu ir šiuo metu yra sudėtinga kurti kažkokį turinį. Tai tiesiog pasidalinu su jumis tai, kas man dabar šiuo metu aktualiausia, tai va. Biudžetas. Nu, bet kelionės yra mano duona. Aš jeigu nekeliaučiau, aš nepragyvenčiau. Tikrai. Aš kelionės metu susirenku biudžetą ir didžiausią biudžetą uždirbu iš socialinių tinklų. O paskui, kai grįžtu namo, viskas. Aprimsta viskas. Šiaip gal net va, prisiminiau pelyti ir šnekėjau, kad 7 metus, ne 7, 13 metus tą pačią kilimėlių žaidžiau, grainau. Aišku, čia buvo seni metai. Bet galvoju, kai ateityje vis tiek prieisiu tą liepto galą, kada mano daily vlogai jau virs nebe daily, o tiesiog dažnai su vlogais, bet nebe daily. Kada nepavyks daily vloginti, arba tiesiog jau pavargsiu, kol kas aš dar nepavargęs. Tai aš manau, taip aš norėčiau įtraukti tokią rubriką į savo YouTube'ą. Ten nežinau, kartai savaitę, kartai dvi savaitės gaminimų vlogą padaryti, ar smenu, gaminti, streaminti kažką. Tokį kaip papildomą sekciją prie mano vlogų. Žinoma, aš manau, jūsų didžiai auditorijai tikrai tai neįdomu, bet man tai būna, ta prasme, laiko toksai chill, atsiputimas nuo visko, galvos praputimas. Iš kitos pusės aš to neturėjau jau 1,5 metų, kaip daily vlogino, aš neturiu laiko pažaisti kažkokį kompiuterinį žaidimą, nes aš turiu kurti turinį arba, nu, prie savo darbų čia kažkokį sėdžiu. Tai manau, kai viskas truputį aprims, gal 2-3 metų bėgė, tai tokį gal žaidiminį
vieną sekciją kažkokį, nežinau, sukursiu grojaraštį, kur kartais kokį streamą, žaidimą kažką pasileisiu. Tai manau, tuo pačiu man bus naudinga, nes pritrauksiu jaunesnės auditorijos, nes žinau, kad jūsų daugelis gal nežino YouTube'o, Lietuvos YouTube'o, net nežinau kaip įvardinti, nes Lietuvos YouTube'o iš dalies valdo vaikai. Valdo vaikai, o vaikams, aš turiu tų vaikų auditoriją, bet jinai yra tikrai nedidelė. Tai su žaidimais, tuo pačiu ir savo atsipūtęs, ir dar tuo pačiu vaikų pritraukčiau auditorijos, kas man irgi YouTube'ui yra gerai, visakame, tiek finansiškai, tiek taip, žiūrint į pačią bendruomenę mano YouTube'o. Bešnekėdamas pulsą sukilo iki 100 bitų per minutę. Tai va, turbūt tiek norėjau su jumis pasidalinti, taip kad gaunu irgi dažnai klausimų, kaip pradėti rinkti rėmėjus ir panašiai. Tiesiog darykite tai, kas jums labiausiai patinka, ką jūs geriausiai mokote ir tobulinkite tai. Po truputį atsiras jūsų auditorija, plėsite savo auditoriją, o su auditorija atsiras ir daugiau galimybių. Tai čia nais toksai trumpas patarimas bet kuriam žmogui, kuris nori pradėti kurti savo video, foto turinį, bet kurioje platformoje. Nes Keisis Neistatas irgi gerai buvo pasakęs, jeigu tu darai tai, ką daro visi, ir tai darai taip pat, kaip daro visi, tai yra negerai. Tai yra negerai. Tu turi daryti tai, kas yra iš čia, ir daryti irgi iš čia. Ir su pastoviu darbu tikrai ateina rezultatai.